Mėly žinių radijo klausytojai, žiūrovai, partneriai, svečiai ir draugai, mes džiaugiamės, kad jūs esate su mumis. Sveikiname jūsų artėjančiomis šventomis kalėdomis ir naujaisiais metais. Sveikindamas jūsų šventėmis noriu padėkoti už tai, kad jūs mūsų klausote, rašote, komentuojate, kritikuojate. Ačiū jums labai. Bendraukime ir kitą metą. Būkime kartu. Linksmų šventų kalėdų, sėkmingų, kūrybingų, džiaugsmingų naujųjų metų. Ir gerų žinoma dovanėlių ir gero kalėdų senelio. O kaip gyvėjo šventės? Iki, mėlėjai, iki pasimatymo, aš ateinu.